Susitinka dvi ober, buvusios, kečiausios prostitutės. Netyčia liftų važiuodamas, laimūci, čia tu, nepažinau. Larisa, Larisa, tu irgi nepasikeitas. Nu, nepisk, proto, nepisk. Nepasikeitas, blėt. Mano raukšlių tiek, kiek čia, blėt. Šitą, nu, laimūci, saky, kaip gyveni? Ar toks gyveni? Koks čia gyvenimas? Koks gyvenimas, blėt? Visi seni klientai pasimirė, blėt. Ima dabar tik jauni pramogai, pasityčia, blėt. Tai dažnai gyvenimas iš 380 eurų, nu nekap, nesupratau, ko. Nesupratau, kokį 380. 320 gaunu. Atrodo, į vienodai čiulpėm, į vienodai dulkinamės, į grafikas vienodas buvo. Jo, palauk, 320. Palauk, a tai gal tu čiulpdavo norydavai? Nu, tai tau už maistą skaičiuoja, blė. Valdžia visą laiką nepamiršta, ta prasme, žmonių, kad gerovės, kad dar turėjo, kaip sakyt, papildomų progų maitinimas buvo. Į kino teatrą ateina žmogelis su višta ant peties višta, ateina, sako, man du bilietukus duokit, kasininkė, sako, a čia pas jūs, ką čia ant peties prilipę? Čia višta mano augintinis, mes mėgstam savaitgalį žiūrėti kiną. Koks augintinis? Čia kažkas prilipė. Aš sakau, čia višta, augintinis mano, gyvūnėlis. Pala. Tuo instrukcija, gyvulys. O, su gyvuliais į kiną negalima. Čia ne gyvulys, čia gyvūnėlis. Jis su manim kiekvieną šeštadienį mėgsta žiūrėti kiną. Jau pripratusime. Tu man neaiškink, parašyta aiškiai, su gyvuliais į kiną negalima. Palaukite, jūs čia pirmą dieną dirbate, o aš čia nieko nežinau, pizdinys čia. Tai palaškai moku ir už jos bilietą. Nieko nežinau, parašyta, su gyvuliais negalima čiuožyti čia. Tas išėjai, kurį turi galvo durnių laivas. Kiekvieną savaitgalį žiūrėjom kiną. Man sugadino pramogą, vištai pramogą sugadino. Nu, idiotizmas kažkoks. Stovi, žiūri, kurį durį nieko nėra. Aš galvoju, kažką reikia daryti. Klyna prasisikė, ta višta čia. Susigrūdo. Atėna, duokit bilietuką. O čia vėl jūs. A kur tą gyvulį padėjot? Mašinai palikau. O nesužals? Blet, palikau įjungtą variklį. O šalčius pranešė, užklojau kurą. O tai kol jūs sėdėsit kine, jei bus nuobodu, palikau jūs mėgiamą muziką, blet. Nu, žiūrėk, nes iškart priduosiu gyvūnų apsaugos tarnybai už eurą elgesį su gyvūnais. Paduoda biletą, tas nueina. Į kiną apsižiūrėjo, iškart į paskutinę eilę. Ten, nu, į paskutinę eilę, kur niekas neateina kino žiūrėti, šiaip papramogauti. Atsisėdo, apsidairė, žiūri, nieko nėra, nu, kad višta neuždustų. Klyna prasėgė višta galvą. Ir sėdi. Abudu žiūri. Po 5-10 minučių šalia ateina porelė. Panelė atsisėda šalia bičios. Ir nekino atėjo žiūrėti, iškart laižiakas ten. Rankos dirba, bičios liežuvį jungas taip stipriai, kad ten jau kai duoda, ten iki skrandžioje. Patikrina, ką valgė, į viršų šoka, akies obulį iš vidaus laižo, ne. Užstumė jausį ten išlindo, nepalaudė, ne, kutena, ne, jau negaliu, bičias ranka tik tai žemyn, o jau, padrėkė. Ir savo tik tai klinelį prasisekė, ištraukė savo gražuolį, jie lenkė, sako, no, pažiūrim kiną. Ir dar laužosi vaidina, čia truputėlį lengva, čia ta. Palauk, kas yra tas solio maniekas? Kojas maniakas, kad nori čia? Iš, bybį išsitraukė. Tu nesumaišyk mano čia. Bet pasi kažkoks keistas. Jie visi vienodį, koks keistas. Aš sakau, pasi kitoks kažkoks. Kad tu durna gal? Palauk, aš pažiūrėsiu. Tai jau bybį žiūri mane. Tu gal nuo proto nušok? Palauk, tu kažką rūkėjo? Ar tabletai jau įvrai kažkokie? Nuo šampo taurės taip negalėjo būt. Aš to, dieng dieve, nu tik šampano, tai, bet aš to sakau, žiūri ir mirksi, blė. Tu pažiūrėk, blė, bybis akių neturi. Tavo neturi, o jūsų akim, blė. Normaliai. Tu kažką pririjus, aiškiai, blė.
Vienu žodžiu taip, tu nesumaišyk. Mano čia, be akių, šitą galiblę, jis į tave nežiūrės. Nu gerai, bet aš dabar susijaudinau. Man dabar visas noras praėjo. Jei noras praėjo, blėt. Tu manęs nedarbok. Dirbk. Palauk, aš dar pažiūrėsiu. Blėt, jisai maniakas konkretus. Jo bėbis mano popkorną sulėsė. Viso pasaulio ginekologai, seksopatologai suvažiuoja į kurvų lizdą, į Briuselį. Į Briuselį pasaulinio lygio konferenciją, kurios pagrindinis konferencijos klausimas, kodėl vyro organas gale turi sustorėjimą. Amerikonai iškart telegrafuoja, ten išleidžia 4 200 000 išleidžia apklausos, socialinės, laboratoriniai tyrimai, psichologiniai testai ir nusprendžia, tai yra vyro malonumui. Europos Sąjunga sako, mes ir be trumpo savo specialistų turim, o, prancūzai, labiausiai ištvirkus tautablė, mažiausiai baltų belikė, futbolo rinkinį tik tai du balti lošia, nakui. Davai, prancūzai, tie iškart irgi, 5 100 000 €, apklausos, tyrimai, testai. Sustorėjimas yra moters malonumui. Genelevičius Romas, Kauno inkaro fabriko suvirintojas, neišleidęs nė centą. Šiaip laisvino darbo metu, sėdėdamas panemuny ir lengvai smaukydamas, nusprendžia, sustorėjimas yra tam, kad ranka nenusmuktų ir nepistų į kaktą. Gerbėmėjai, viskas turi pradžią, viskas turi pabaigą. Šiandien jau mes kaip ir priartėjom prie pabaigos. Buvo Raimondas Šilanskas. Artūras Arlauskas. Ir pabaigai dar po vieną trumpuką, taip visai, Raimis tokia tema čia uždavė, tai tokia dviesia, dušia prausėsi, vienas jis sako, Donatai, blėt, ką tu čia smaukai? Koks tau skirtumas, kokiu greičiu aš jį muiluoju, blėt. Gerai, tada, aš gal vos ilgesnį, kadangi nuo šito anekdoto patikėkit manim, nėra, nei Lietuvoje, mes, nei Anglijoje, nei Airijoje, kiek mes su juo važiavom per Europą, kur yra lietuvių, šitą pasako ir visi lūšta. Ir nesvarbu, tu dzūkas, čia ilgam aš palisėsiu. Nesvarbu, ar tu dzūkas, aukštaitis, žemaitis. Tai įsivaizduokit, reiškia. Zuikis pirmą kartą Afrikoje. Aina žirafos. Oi, blėt, į dūdą gavot. O galvos kur nuleikė, kurva. Krokodilai. Oi, tu nahu driežiukai, blėt. Liūdai, pašerkit katinus, jop tvaimą. Girdi krūmose, ir platos, gi kraštas muzikai. Bet pro džiunglės, ten pro bambukas pralenda lianas visokias dramblys dramblienė. Šitie kupiu. Zuikis, klausyka, aš nelabai suprantu, kas tu per gyvūnas visų pirma. A čia dvinosis, a dviodegis, who's night. Bet kokio bybė dainuoja, kaip įsiesi. Mažas, pilkas žvairas gyvūnėlį, tu neįsivaizduoji, koks malonumas dulkint savo bobą dainuojant. Šitie kopio. Blėt, zuikis tik grįžo į rietavą. Tik zuikieniai, blėt, prie kojas, nahui. Net nejudi, blėt. Net nejudi, kad girdėčiau, kaip musės skraido, blėt. Taip? Nu. Ir platos gi kraštas mus. Aina, nahut. Pendel, kaudau tau į, kame tau kaurėjai, aš kaudau į, pendel, kur buvo, va, kur dėl tau kaurėjai, va. Ai, dar vieną trumpą tokį visai. Dėduka su babutė, tai visai dėduka, apie 80 jau virš tokia sėdėja, būtų televizorių, žiūrėjau, visai jau taip, babulė jau žiūrėjau, užsimarkus jau,
O vėlus metas, pusė 12, 12, gal jau, jau užsimerko, bet žiūri, užsimerko, jau knarkt pradėjo nuo užsimerkimo, matyti jau. Taip, tas knarkimas toks žemutinis, su kvapu toksai. Robotėlį, dėduką dar žiūri, dar vieną akis kažką mato. Ir žiūri ten telikę kažką ten, kažkokią ten erotiką pradėjo rodyti, kažkokį ten papai, nuogi kūnai, kažką tik tai. Sėdi, sėdi, jaučia tik pižamą, kyla. Jėzau, baba. 10 metų nestovėjo, ateik duosiu. Baba tik ištrūko iš rankų, dar į priešingą pusę. Kur eini, durne, čia mėgamasis, senas sklerotikas, sakau, mėgamasis čia. Ai, nu, įvūnę prezervatyvuosi. Durne, tu, blėt, tavo 80 metų, kokiu prezervatyvu, tau neištumas negresia. Aha, neištumas negresia, bet aš pagoglinau, salmoneliozė nuo senų kiaušinių gali būti. Gerai, aš dar vieną trumputį irgi, man patiko tema apie kiaušinius. Ateina bachūras pas daktarę, sako, daktarė, problema yra. Kas yra? Bet, žinokit, net gėda sakyti, jūs juoksitės. Ba, Hipokrato priesaką, tu nesijuoksiu. Kiaušinis ištino. Nu. Tikrai nesijuoksit, žodis. Daktaras, opa. Sakiau, blėt, a kas bus, kai ištinusi išimsiu? Taigi, gerbimieji, kaip sakiau, viskas turi pradžią, viskas turi pabaigą. Ir mes jau darim pabaigti šiandien. Iš tiesų labai ačiū jums tikrai už gerą nuotaiką, gerus aplodismentus. Labai faina, kai žmonės vat, supranta ir plodėjau, ir storiau, ir visaip kaip. Ta prasme, atėjo atsipalaidavę, palisėti ir paklausyti. Bet norime mes pabaigti žodžiais. Gyvenimą reikia nugyventi taip, kad būtų smagu prisiminti, bet gėda papasakot. O aš pasakiau, atgyveni, kad būtų ką senatvėje prisiminti, senatvėje pisklerozė, na. Ir visas gyvenimas. Todėl prisiminkit, gydytojai nustatė, kad juokas ir seksas ilgina gyvenimą. Todėl seksu užsiminėkit, kol galit, o senatvėjai pažvengsit. Iki, Raimondas Šilanskas. Artūras Arnauskas. Ate. Su Dievu.